Naktį bus debesuota su pragiedruliais. Visoje šalyje nušniokš trumpalaikiai, bet smarkus lietus. Vėjas besikeičiančios krypties 6-11 metrų per sekundę. Oro temperatūra 13-18 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus nepastoviai debesuota, daugelyje rajonų trumpai palis. Tada vėl švistelės saulė. Vėjas pietų pietvakarių perinantis į vakarų šiaurės vakarų 7-12, gūsiai iki 17 metrų per sekundę. Numatoma 22-27, pajūryje apie 20 laipsnių. Dažnai palis trečiadienį, ketvirtadienį, ypač vakariniuose rajonuose. Rytinėje pusėje švies saulė, dienomis 19-25 šilumos. Lietūs ir vėsa prognozuojami sekmadienį.